Labas vakaras, brangus krepšinio aistruoliai. Kėdainių arena stambiu planu, iš viršaus gražus rakursas ir geras vakaras krepšiniui. BetSafe LKL, jūsų dėmesio į Kėdainių Nevėžius ir Prienų SkyCop. Netrukus pradės ketvirtąjį BetSafe LKL ratą. Dar taip pat yra laimėjęs kažkada irgi svarbi žinutė. Gerai juda kamuolys Nevėžio komandos pozicinė ataka. Žaidas Gersas demonstruoja universalumą. Laivų banda, Prienai bando kontratakos, žais greitai. Visiškai laisvas Vytenis Lipavičius ir 3.2000. Du, tada krepšinėje savo žaidėją ir kamuolį turi visada laikyti tuokose. Dar kartą iš toli, Maskvė, minėtas. O Labuckas nenorėjo, mes nepatogų metimą. Čia išsigelbėjo Labuckas. Nugara į krepšį. Labai savo nepatogų yra per tapuoti Žygimantas Jonavičius. Na, tokį lygio, kai iš Jonavičių žaidėjų tai neturėtų būti problema. Atakuojant dešinę kairę. Tas Martynas Gecevičius ant atsarginių žaidėjų solo. Va čia tipiška Prienų komandos ataka. Visa priekinė linija pasiskirstė kamuoliu. Galim pramesti visus 7 metimus, sėsti ant solo ir daugiau Timavičius jam minučių nebeduos. Arba gali kaip tik tapti tą jėgą bulimą. Kas vyksta dabar? Rezultatas iš karto tampa lygus. Zeidas Gerstas prieš Martyną Gecevičių žais. Labai šiaip platus Zeido Gersto yra bulimo arsenalas. Ir nugarai Lipkevičius ir perima kamuolis svečiai štai toks. Granta perdimas Lipkevičius, šis perdimas Žygimantas Jonavičiui. Kas naujo komandų penketose? Vienu didesniu žmogumi atsirado daugiau Nevėžio ekipoje ir tai buvo teisingas sprendimas. Nesiolika minučių žaidžia komandos lyderiai. Žeidas Gerstas. 17 taškas ir Zeidas buvo pirmosius du kelnius. Na čia puikiai ištampo ataką ir gynybą Prienai. Tikrai Prienai. Balašovas, ne, nežaidžia. Nugarai krepšį. Štai iš kur randasi Nevėžio. Viskas įskyrus rezultato eigą, kad viskas vyksta taškas į tašką. Visa kita yra netikėta šiandien. Gecevičius nutraukė tritaškių tylą. Leidžia aikštelėje, šiandien Zeidas Gerstas rungtyniauja ilgiau. Ir krepšio beveik netakuoja Adonte Parkeris. Adonte Parkeris, štai atsako į mano klausimus, ar yra problemų su sveikata. Ne, jokių nėra, kaip Grantas. Ir žmogus. Laukia pražangos. Ir baigas. Granto nebūtų žaidimą. Kiek dar leidžia fizinę kondiciją, o jį dabar yra gera, gali pasiginti. Pataiko, brolis ir tą daro laikus. Taip, Virginijus Šeškus buvo metęs tritaškį rungtynių metu pernai, bet traumos patyręs per rungtynės dar nebuvo. Pataiko Martynas Varnas iš tolės. Bet gynyboje reikia žaisti kietai. Čia jau Martynui derinys. Ir kaip trūksta Prienų komandai tokio Martyno Gecevičiaus. Brolis po lenta. O, Balašovas pučia. Čia jau. Dar kartą. Pataiko sunku metimą Lipkevičius. Lieka prieš Adonte Parkerį. Dabar susitinka su kamuoliu. Reikia pagalbos iš Mineto. Vėluoja ta pagalba. Taip, ir ne per kairį, o per dešinį petį. Martynas Varnas per kairį. Va taip. Kiek potencialo turi šis rūkas, aš dažnai apie tai, kad Lipkevičius, rizikingai. 3 sekundės, norėkia mesti. Labuckas, yra, yra. 81-81, 5 sekundės, 4. Lipkevičius, sunkus metimas per rankas, kamuolys šokinėja virš krepšio ir pratesimas. Darišas vėl sužais prieš Nikitą Balašovą, atiduotas kamuolys Arnui Labuckui, 24-asis taškas. 2+1. Senokai netakavo krepšio Gerstas. Dar laikytas vėl kamuolys, vėl proga neišnaudota. Na, čia jau kosminis metimas. Minutas, beje, jis paskutinių sekundžių specialistas buvo su Vilniaus ryto komanda. Balašovas švedžiant. Grantas dabar turi tvarkytis, čia vienas. Grantas prieš Adonte Parkerį, šis klūptelį ir Maikolas Grantas galbūt. Nežinau, labai norėsiu spaudos konferencijoje paklausti Dariaus Dimavičius, kodėlgi ketvirtajame kelinėje 91-96, tai reiškia, kad Kėdainių komanda lieka turnyro lentelės dugne.